Neužilgo jau jie rinkiuojasi būtent šiuo. Šitą slepet, jis turi kailį. Jam Dievas davęs kailį, o jūs jį gadinat, norit susmoginti. Labai blogai, kai šunės yra susmoginami, o žmonės susmoginami. Kartais būna ir šitai. Ponai, pasakykit man, ką jūs matot gero, sakykime, maudinėse. Nu jūs, vat atėjot ir galvot. Dar kartą kartoju, nei vienas,
nei vienas nepraeinate šitos ribos, kuri yra uždėta. Būkite labai korektiški, būkite tvarkingi. Joj, ir Japonijoje, Jungtinėse valstijose, maudymasis jūros eketėse yra labai gajus. Prie savo šulinio arba vonios kambarys grūdinti. To mes jums linkime. Kodėl mes šiandien tiek daug darėme apie grūdinimąsi? Tai yra viena. Na, matom. Matot, kitos šalys dar energingiau, dar emocingiau, dar sugeba daryti. Kągi, jų entuziastai, jie tikriausiai nori parodyti viską, bet nu, štai mūsų žmonės, jie, kurie neša sveikatą. Atsargiai padarome koridorių, štai jie drąsina save. Čia didžiulė, didžiulė energija tokia, kolektyvinė energija, gera energija. Dėmesio! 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 Metai iš metų jūra keičiasi. Mes niekada negalime nusipūti jūrą kitais metais. Bet pažiūrėkime, kaip gražu, koks didelis ir gražus. Dabar gal jau nesuspėsit, bet kitais metais kviečiu ir tai iš tikrųjų gražu. Nereikia ilgai, reikia pasinerti. 10 sekundžių, 8, tai yra pakankama. Geriausias maudymasis kėlė. Kiekvienas organas tuomet dirba. Poniai tarnauja visam kūnui. Na taigi, būkit pasveikinti. Dar ne viskas, jūs dabar apsirengsite. Ir mes jūs pakviesime į visų ritualą. Mes visi ištarsime gražų žodį. Tik reikia atsirasti lemiamų modų, lemiamų momentų, Nekalti mes, kad gimė visi. Смотрите, что